Labai diena, esame Kauno klinikose, medikai sako rekordiniai buvo praėjusi metai skaičiuojant atliktas transplantacijos operacijos, tai būtent kepenų ir širdies. Ir pirmiausia apie širdies operacijos, transplantacijos operacijos pakalbėsime su gydytu Povilu Jakuška. Gydytau, na, iš tiesų džiuginantys skaičiai tiems, kurie turbūt laukia tą operaciją, tie, kurie laukia naujos širdies. Kas lėmė tokius skaičius, dar gal ir patikslinti, kiek operacijų buvo? Tikrai tai buvo rekordiniai metai, atliktos 7 širdies persodinimo operacijos, tai labai džiaugiamės ir dėkojame donorų artimiesiam, kurie sutiko sunkią valandą donuoti organus ir pagelbėti mūsų pacientam, nes jų dėja yra ir daugėja, laukia virš 24 pacientų dabar persodinimo operacijos. Tai kuo daugiau sulauksime donorų, tuo daugiau galėsime pagelbėti savo pacientam ir suteikti jam naują viltį ir šansą gyventi. Kiek įmanoma normalesnį, pilnavertiškesnį gyvenimą. Kiek pasisekė operacijos, kaip jūs pats vertinat, kiek jos sėkmingos buvo? Visos operacijos buvo sėkmingos, visi pacientai po operacijos išgyveno. Taip turėjome vėlėmesnėme periode širdies atmetimo arba infekcinių komplikacijų, su kuriomis teko kai kuriais atvejais pakankamai ilgokai kovoti. Deja, aišku, buvo ir netekčių, kurios deja nepavyko išvengti. Pacientai, kurie laukia nuo širdies, koks jų amžius yra ir kokios tos ligos, kad jau prireikia transplantacijos? Laukiančių pacientų amžius yra labai įvairus, pradedant nuo 20 kelių metų iki baigiant 67 metų pacientais. Vidurkis yra apie 30-40-50 metų pacientai, tai yra vidutinio amžiaus buvę darbingi pacientai, kuriem ir norėtųsi suteikti šansą grįžti į normalų gyvenimą ir darbą. Sakote, tų laukiančių naujo širdies daugėja? Tos ligos vis dėlto nesitraukia širdies. Viena didžiausių problemų išlieka. Ne, kol kas dėja neturim tokios tendencijos, kad mažėtų laukiančių širdies persodinimo operacijos. Kaip tik kasmet realiai įtraukėme tiek pat pacientų, tai yra po 7-10 pacientų per metus naujai dėl progresuojančio širdies nepakankamumo tenka įtraukti į laukiančių širdies persodinimo operacijas. Ačiū Jums. Dabar apie kepenis pakalbėsime, irgi svarbus organas. Kiek atlikta pernai operacijų kepenų transplantacijų? Pernai atlikta rekordinis kiekis kepenų transplantacijų, tai yra 19. Jei užpernai džiaugiamės rekordiniai 16 skaičių, tai pernai 19 išties labai didelis skaičius. Kas lemia tą skaičių saugimą? Skaičių saugimą lemia įvairios priežastys, aišku, ir donorų paruošimas, taipogi sergančių pacientų skaičius, besikeičiantis požiūris į donorystę, priežasčių lemiančių augimą yra įvairių. Kiek sėkmingos yra kepenų transplantacijos? Užsiminta buvo, kad iš tiesų jos yra ilgos ir sudėtingos, taip? Taip, iš tiesų. Organo transplantacija, kepenų transplantacija yra pati sudėtingiausia chirurginių požiūrių operacija chirurgijoje. Išgyvenamumas pacientų skaičiuojamas yra vienų metų, kelių metų ir po to ilgalaikis dešimtimis išgyvenamumas. Tai vienų metų išgyvenamumas mūsų centre siekia daugiau 90%, kas yra būdinga taipogi ir visiems kitiems Europos ar pasauliniams centrams. Koks amžius yra tų žmonių, kurie laukia kepenų? Laukiančių kepenų transplantacijos amžius yra vidutinis, nuo 30 iki 55 metų vidutiniškai. Ir sakėte, vis daugėja tų, kuriems reikia operacijos. Taip, manau, ir tie skaičiai, kurie yra vis augantis transplantuojančių pacientų, tai ir atspindi, kad sunkiausiai sergančių pacientų lėtinėmis kepenų ligomis yra išties labai daug ir jų skaičius kasdien augantis ir savo klinikinėme darbe, ką matome, tai kad klinikoje per savaitę įtraukinėjame po vieną dažniausiai pacientą ir jų nuolatos vis grįžta ir tas sąrašas vis pildosi ir šiai dienai laukiančių kepenų yra 56 pacientai. Tuo tarpu prieš kokį 10 metų buvo jų per pus mažiau. Gydytoja, kalbant apie donoro amžių, štai pernai Lietuvoje buvo vyriausias donoras 85 metų. Kiek, tarkim, transplantuojant kepenis yra tie amžiaus limitai, kalbant apie donorus? Šiaip pasaulyje
Amžiaus limito kepenims praktiškai nėra. Šiai dienai Lietuvoje mes limitą turim dėl senesnių galiojančių įstatymų donorystės. Tačiau kalbant apie kepenis, kepenis yra labai regeneruojantis organas ir kiekvienu atveju labai individualiai žiūrime ir į amžių ne visada atsižvelgiame, o ir turime metodų, kaip pakoreguoti organo būklę tam tikromis perfuzinėmis mašinomis, taip kad amžiaus transplantacija nėra riba tiek donorui, tiek laukiančiajam. Ačiū Jums, o dabar paklausykime, ką apie gyvenimą po operacijų kalba patys pacientai. Ką Jūs pasakytumėte tiems, kurie, na, abejoja, ar čia duoti širdį, neduoti mirus artimajam? Net ir mano atveju, jeigu būtų niekas nedavę, tai galbūt aš čia dabar nebestovėčiau. Bet kadangi atsirado gerų žmonių, kurie davė, sutiko, kaip čia pasakyti, ar paukot, ar padovanot man širdį ir vat jų dėka, stoviu čia, vedžiau po transplantacijų, susilaukiau dukros, auginu nuostabią dukrą. Taip pat tik tai jų dėka. Gyvenimas tęsiasi. Taip, gyvenimas tęsiasi. Panas Arturai, kiek jau laiko praėjo po tos transplantacijos operacijos? Du mėnesiai nuo lapkričio 12 dienos. Kaip Jūs jaučiatės? Žinau, kad pasakysiu puikiai. Nu, kaip diena, naktis, jeigu kad buvo prieš operaciją, kaip aš atrodžiau ir kaip dabar, tai... Norisi pajudėti, bet gydytojai neleidžia, žinot, sako, dar anksti, dar ten tas atmetimo ta reakcija yra galima, tai žinot, bet vartoju vaistus stiprius ir visgi, ta, kaip sakyt, ta diagnozė senų kepenų buvo tokia įdomi, kepenų venų trombozė. Iš žinot, čia turbūt neišgydomas dalykas, gal kažkiek palengvina žmonėm, bet šiaip tai situacija buvo komplikuota, nes buvo labai silpna, sunkiai vaikščiojau. Jau arčiau lovos, jeigu paini, pradžiui, prie stalo sėdėtų, pavalgai gerai neatsigult, sunku labai laikyti. Sunku, pavargdavo greitai. Ir ką, bet gydytojai išgelbėjo iš tikrųjų.